visi karai virsta dideliais pinigais vieniems ar vienai ar kitai pusiai. Tai šnekant apie epitetus įvairius, aš tikiu, kad kolegos konservatoriai dėl to tikrai neįsižeidė, nes tai yra klasikinis politinis, sakykime, skirstimas į, net JAF jis galioja, į balandžius ir į vanagus. Tai šiuo atveju aš matau tikrai kolegas konservatorius kaip labai stipriai besiangažuojančius, na, tokios tvirtos rankos, konfliktų kūrimo, tam tikros karo grėsmės propagandos, nebijau to žodžio. Mes savo ruoštų stengiamės į tos visas ir grėsmės, ir tos dalykus žiūrėti racionaliai, pasverdami visus aspektus ir akcentuodami socialinius, ekonominius ir kitus padarinius, kurių mes norėtumėm išvengti, audrindami, sakykime, siekdami neaudrinti visuomenės ir dirbti diplomatinėmis priemonėmis. Laurinai, kaip jūs galėtumėte šitą klausimą reaguoti, būtent dėl ekonominių interesų, na, kai kurios valstybės to net neslepia, ar ne, tarkim, Vokietija iš dalies kaltinama tam tikrų neryštingumų, iš tikrųjų jinai labai priklausoma nuo rusiškų dujų, jinai labai pergyvena, kad galimos agresijos atveju gali būti pažeisti vamzdynai ir dalis dujų nepateks į Europą, šiuo metu yra žiema ir dujų poreikis yra didžiulis. Kiek yra tų ekonominių išskaičiavimų už tų politinių skambių frazių, kurias mes matome kiekvieną dieną? Jeigu leisite, aš dar truputėlį sugrįžčiau prie balandžių ir vanagų, tai pabūsiu aš tada trumpam bent jau vanagų, Gintautui leisiu pabūt balandžių. Mano požiūriu, realistinį vaizdą turėti geriau tokiose situacijose, tai gal ir gerai, kad šiandien yra dešinieji prie vairo Lietuvos, tai mes stipriai irdamiesi tikrai, manau, padidinsim ir leisim mūsų valstybei iš tos situacijos išeiti dar saugesnė ir stipresnė.